Kokios emocijos, pasakykite, kol dar nepradėjom? Labai linksmos. Tikėsimės, kad praeis renginys labai gerai. Festivalis, jisai galbūt ir prasideda naujoje Vilniuje, nors esat susirinkę iš visos Lietuvos, bet kur jis baigsis, nežino niekas. Vien dėl kino kūrimo norėčiau grįžti į mokyklą. Jūs įsivaizduokit Lietuvoje, kiek mažai mokyklų kūrė kiną. Čia yra elito suvažiavimas. Ačiū visiems dalyviams ir iki kitų pasimatymų!